Sveiki, draugučiai. Sodinu sėjų šiandien žirnius ir pupas. Kalbėsiu sunkiai labai, nes pilna burna žirnių. Va, taip sėjų. Du žirniai, viena pupa. Dėl tokių pat kaišių darau. Juosta. Va. Va, sodinu tokią pupą. Užberiu durpėmis. Komposto čia nenaudoju, nes komposte daug piktžolių sėklų. Viskas labai paprasta. Lysvė paruošta. Šiandien pasėsim ankštines kultūras.